prieš savaitę gaunu skambutį, sako, norim reklamą daryti. Davai, sakau, ateinu į filmavimą, žiūriu, padės tik čiužinys vienas, vien kamerą ir du bičiai be maikės. Sako, čia viskas normaliai, mes esam iš Napsi. Pasakai, tą Napsi link, tai aš turėčiau žinoti, kas tas Napsi ir mes čiužinių firmoje. Tai kiek čia mokėsit? Nieko nemokėsim. Nori, gali čiužinį pasilikti. Sakau, tai duokit bent 2 eurų ant takso. Čiužinys arba nieko. Na gerai, sakau, padarysiu aš tą reklamą, bet į Facebooką tikrai nesidėsiu. Dėsės. Dėsės ir į Facebooką. Pasakyk dar, kad korio formos būtų politeranos spiruoklė yra. Korio formos būtų politeranos spiruoklė yra. Nu ir atsigulk šiek tiek, kokį reklamą kai filmuojam. Su šypsena, geras produktas.